daugiau džiaugsmo, kad likvidavo 20 taškų persvarą, būtų arti pergalė ar daugiau liūdėsio dėl kad pralaimėjo. Nu koks džiaugsmas, jeigu tu pralaimė. Jeigu pastebėjot galas rungtynių, kiek mums nesisekė, dvi baudos premestos, plus du taškai, Inglišas iš vis laisvos metą, aplink 5 metrai, pataikė mūsų pergalį. Čia metą vieną metimą prameta pasiima kamuolį. Nu, pabaigojau irgi iš pokrepčio, taip, būtų antras pratesimas. Taip, vat gyvenime, sakau, nu, labai daug mums gale nepasisekė, bet aš manau, mes kažkiek ir patys, mes, kaip sakant, kalti mes, kiek mes turėjom, beveik 20, man atrodo, taškų. Taip. Tai jūs įsivaizduokit, mes atlošėm, plus turėjom paskui 4, atlošėm 24 taškus. Šiauliai tai yra gera komanda. Prieš ką atloši, ten gali prisipėt, prieš Šiaulius atlošėm 24 taškus. Tai kas tai buvo blogai pirmoji pusė ir kas gerai antroji pusė? Aš nežinau, kažkokios koncentracijos nebuvo, šnekėjom su visais, kad nepasiruošė gynybai iš vis, mes buvom. Iš viską mes tarėmės, mūsų žaidėjai, kai kurie nesuprato, ką jie daro. Nes, taip sakant, žaidėjai žaidė ne savo pozicijose, ne savo žaidimą. Mes žaidėjom visai kitaip ir nu, taip išėjo. Nu, damint tą, jiem atsitraukt. Aišku, antra pusė labai gerai, aišku, Inglišo čia įėjimas superinis buvo. Tai suprantat, bet sakau, nu, negalima leisti tai paleisti rungtynių ir paskui vytis. Aš suprantu, žiūrovom viskas patiko, kaip sakant, dasivyvot, aišku, būtų euforija, jeigu mes čia būtum laimėję po to dalyko, bet kas liečia mūsų baudą, 17-7, hebra. Buvo minus vienas, nu, Inglišas gal jis pavargęs, bet jis yra medikas, atsistoja dvi baudas pumpt. Bet viską suskaičiuoji, tai mums tikrai, kaip sakant, gali pradėti verkti, ai, čia nepasisekė sėkmė, nu, bet per daug tą likusį laiką pas mumi buvo tų galimybių laimėti. Ir mes jom nepasinaudojom, o kas liečia pačią ataką, paskutinę, tai aš sakau, visą laiką treneris patenkintas, kai jis ką pasako, ir va, šiandien turėjo Linkevičius, sakau, Urkis pataikyti iš pokašės. Ir būtų antras procesas. Aš manau, jau galvos neveikė, nes buvom susitarę kaip žaist, kad jeigu su mažiuku keičiasi, kad centruot nuveitų Staniulius, nu, manau, čia, skau, dar manau, ta visa komanda, jeigu atvirai mūsų treniruojasi kartu 3 dienos. Nes Valunta jau beveik gali žaist biškį traumą, atvažiavo naujas žaidėjas, visi dirbt. Taip. Bet atrodo, tas Inglišas jau ten komandos senbavis, būtų žaidęs kelis metus. Nu, atrodo, jam jokios adaptacijos žaidė, nu, fantastinės rungtynės. Bet jam jau taip, mes žaidėm tokį žaidimą, kad nu, jam nereikėtų tų derinių visų atsiminti viską. Bet visų motys, matyt, jis nėra labai greitas, bet įsiveda, matų tą pasą. Manau, mums tai tikrai jis padeda labai. Ir aišku, dar vienas dalykas, žinot, nu, turbūt suprantat visi, kad kai mes buvom ant to dulio, pas mumi du žaidėjai pagrindiniai starto penketo gavo. Sebeckis būtų buvęs, mums visai kitai būtų. Kuris įžaidžia, nu, mes tą gali prasiveržti, didelis žmogus, didelis kūnas, kuris gali gintis. Ir tas pats TJ, kaip aš jį vadinu, irgi penkias gavo. Tai aš manau, kad mums tai labai, žiūrint į mūsų suolelį, tai mums labai čia skausminga buvo. Ir ta penkta pražanga, matė Cebeckis, aš jau buvau pasakęs, kad nebaudot. Jis paslydo žmogus netyčia. Jis paslydo ir ten tas kontaktas. Tai va, tai. Nu, bet atrodo, potencialo tikrai komanda turit ir Panevėžy. Žaidėt geras rungtynės ir šią antrą pusę buvo fantastiška. Esmė yra visai ką geros. Aš tikrai, aš pavyzdžiui, džiaugiausi, kai grįžom iš Panevėžio, nes mes buvom tikrai be formos ir kad mes taip sužaidėm, aš net džiaugiausi, kad mes pralaimėjom 4 taškais. Šiandien mano tas džiaugsmo nėra, nes mes norėjom laimėti. Mes turėjom. Ir esmė, kad čia nebus su nieko, čia lengva. Vilkai atvažiuoja, Neptūnas atvažiuoja, Juventusas atvažiuoja, visos komandos. Mes tokiuose žaisdami, matot, mes kaip pradedam, turbūt pastebėjot, prasideda mūsų keitimai, labai jie skiriasi meistriškumu.
išeina Zdanavičius, Urkis, išeina Valunta, išeina Estas, kurie keturi žmonės, įsivaizduoja, tai yra labai daug. Tai gal Inglišas atėjo, gal dar planuojat pasistiprinti? Aš nežinau, aš manau, tu pasistiprinti, nebent kažkokių keitimų padarytų, stiprintis mums galimybių ten nėra, finansinių, esmė yra ta komanda, nu, aš dabar žinau, kai pradedi viską dirbi, atrodo, viskas neblogai, ir antra pusė gerai gynėmės, viską tikrai stengiasi vyrai, aš ten buvo klaidų, bet esmė, kad mes gaudom iš ten, kur nu, žmogui, kur nereikia padėti, pavyzdžiui, Urkis ant galvo, kai iš vienos pusės nuvėjo, padėjo, ten, pavyzdžiui, praleidžia, atkovoja, ką. Nu, tai va, tas yra, suprantat, to LKL'e tu turi žaist daug minučių, tu turi turėti patyrimą, jeigu tu ateini iš nacionalinės tave įmė, tai iš karto nu, yra sunku, čia visiems suprantu. Nu, aš galvojau, imant kaip Šiaulių sąstatą, nu, pažiūrėkit, jie turi 10 realiai lygiaverčių žmonių, ir šiandien jie sunumi net ne, labai ne, kaip sakant, nerizikavo, laikė 32 minutės kupšą, tas antras centras net nežaidė su kauviečiu, tai matosi, kad jie irgi bijojo rizikuoti. Tai aš galvoju, jums reikia sūnų Edviną pasimti. O Inglišoj pereinamasis, tas bandomasis laikotarpis, tai aišku, kad jis šiandien jau įsirodė, kad liks komandai, ar ne? Ne, nu tai jis ir atvažiavo, aš ir žinojau, kad jis su Sirvydžiu šnekėjo praeitais metais žaidė, kad jis gali rezultatą daryti taip, jis matot, jis gali iš 8 metrų įmest. Didelis ateina, jis gali pravežti, jis tikrai nėra blogas žaidėjas. Jis nėra blogas žaidėjas. Ir esmė tik tai mes kaip ir šnekėjom visą laiką, čia visi žinot, labai mažai žaidė rungtynių visuose čempionatuose. Tai va, keista, tai, sužaidžia kelias rungtynės ir keičia klubus, tai, kodėl? Tai nekeičia, na, kad keistų, bet esmė, kad jis nėra, kad keičia, bet nu, iš vis per sezoną 9 rungtynės. O kas traumos, jis 22-23 metų sezonė iš vis nežai? Nu tai va, supranti, va, už kodėl... Tai kas ten buvo? A, nežinau, žinau, bet esmė, kad esmė tokia, kad mes tą dalyką užtat ir buvom tokie visi, bet Sirvydis į man gyrė, kitas treneris sako, neblogas, tikrai jis neblogas vyrukas, taip turi savo, kaip ir visi amerikiečiai, bet, nu, palyginus tai tie amerikiečiai, manau, velnių gauna nelabai jie ten, kaip sakant, viskas gerai, bet esmė, kad aš jam kuo toliau to noriu išaiškyti, kad reikia atiduoti visas jėgas žaidžiai. Manau, da, mūsų ta komanda nėra sulipus. Tai žmogus, žiūrėkit, atvažiavo, kiek iš 3 dienos, 4. Nu, nėra sulipus, da, aš jaučiasi ta, tas toksai subranda, da, tokio, nėra vienas kito jautimo. Nors šiandien, sakau, buvo tikrai gerų momentų, nu. Tai dar tik sezono pradžia, jauni esat dar susilipdysi. Jo, bet supranti, ta sezono pradžia viskas gerai, kad kaip žiūri į komandas, tai... Labai yra sunku rasti komandas, kuriais galima nu, aplošti. Aš jeigu dabar išeini į sąstatą, išeina apšylimą Šiauliai ir Mažeikiai, nu, tai gal vizualiai skiriasi. Vizualiai skiriasi, suprantat. Tai aš šito dalyko kaip ir patenkintas vyrais, kad mes su tokiu sąstatu, kaip sakant, galėjom laimėti rungtynės, bet nu, reikėjo jas laimėti, nes nu, labai tos, kaip sakant, visą laiką tos pirmos pergalės labai reikia. Atvažiuoja Vilkai, paskui Neptūnas, čia irgi, va, sakau, tas toksai tvarkaraštis, namie visi, visa žaidė rungtynės tokia sustipriai žaidėjais. Šiek panašiai kaip Fuliai, laimėm 3-0, bet baigėsi 3-3 po antro. Po pirmo kelnio laimėm 3-0, bet baigėsi 3-3, nu toks jausmas. Ta prasme, sustojom, nusiraminom, akivaizdu, pradėjom negrįžti namo, gavom keletą tritiškų emocinių, jie užsivedė, namuose žaidžia. Nesukontroliavom visiškai greito polimo. Ta prasme, nu, ne tai, kad nesukontroliavom, pirmoji pusė viską kontroliavom. Ta prasme, neturėjo variantų, nei tas AJ Englishas, nei niekas. Nu, antroji pusė kažkaip tai, sakėm, nu, gal užteks su 17 laikyti iki galo ir kažkaip laimėsim. Nu, toks jausmas buvo, nes visiškai tas intensyvumas ir visa kita buvo, nu, kito lygio. Jo, reik šitoj vietoj irgi padirbėti, be jokios abejonės. Bet šiaip įdomu buvo, kažkaip ramiai, pirmoji pusėje šlapės buvo, antroji pusėje išdžiūvau. Kažkaip ramiai jaučiausi, nežinau, kad gerus dalykus darėm. Iš tikrųjų gerus dalykus darėm, nepataikėm, aišku, tų laisvų metimų, nemažai, sakykim, gal to tritaškio nepaėjo šiandien. Bet
bet kažkaip ramiai jaučiausi. Na, aš prieš rungtynę sakiau, tas AJ Englishas, apie jį aš net pats galvojau jį vežtis kaip į žaidėją, bet galbūt man tas ir užkliuvo, kad jis atakuojantis. Ir grina, kaip ir metikas. Bet vat mes, žinodami, kad jis tikras metikas, mes kažkur tai viską bandėm uždengti. Ir praėjimą, ir metimą. Ir žaidėjai žino, kurie šiandien paminėjau, kas jį dengė, per ką jis ten įmetė. 3 ar 4 rajakus, nu, fantastiškai tikrai sužaidė. Aišku, tokie dalykai tai yra naujienos, mes liktai ruošimės, bet mes nematėm, kaip jis žaidžia komandoje, sakykime, ką jis veikia, ką jis labiau mėgsta. Taip, nuo praeitų metų ten tie sinedžiai išsiskautinom, kad daro liktai daugiau metą nei veržiasi, bet jis pasirodo visiškai metą. Tai jo, nustebino 28 taškai, tai papildomai prie... Ne, tai daugiau, čia protokolas be pratesimo. A, tai kokius, kažkas sakė 30. Daugiau negu 30. Jo, tai va, tai čia buvo, nu, tas... X faktorius visiškas, mum toks. Pirmas rungtynės šitaip sužais, nu, čia kaip vakar Kalvaitsakis, sakykime, ne, tai šiandien dar geriau jam atrodė. Bet padarėm, aišku, ir mentalinių klaidų prieš jį, prieš metiką, šitaip gintis yra kvailystė. Ir turėjom rodyti savo, bet vienai per kitai, visa šlovė ir garbė vyrams, kad nenulūžom, neperlaužė, ten jau 4 taškai buvo, kad ramiai žaidėm, gal ten buvo pora situacijų, kur praskubėjom. Bet žaidėm savo žaidimą kažkaip ir bent jau puolime, bet taip sakau, gynyboje su AJ Englishu, na, nesusitvarkėm. A jūs jo domėjotės, norėjot kviesti, ne, supratau? Jo, aš apie jį galvojau, bet man pasirodė jo gynybos silpnesnė, nors šiandien negali pykti, visai neblogai, dar ir stovėjo, taip pusėtinai, tai kažkaip vien todėl ir jis ten... Pinigų nenuleido, dabar nežinau, kiek girdėjau, stipriai nuleido ir mažai kai šaunoliai išlaukė to paskutinio skambučio ir pasiėmė rimtą žmogų iš tikrųjų. Užlėkštės ribos ar dar kotletą? Ne, nu, tai mažai kai nėra, geras klubas turi ir tą ir biudžetą ir viskas čia su jais gerai. Ta patį Fenerį, mes lygiai taip pat čiupinėjom. Toks net būdavo... Su Virgiu gan neblogi bičiuliai, toks būdavo net variantas, kažkaip atrodo pačiupinėjom, sakom, nu ne, gal to neimam, imam iš kito. Ir žiūrim mažai kaip paima Fenerį, ne? Pasižiūrim AJ Englishą paimę. Tai kažkur nuteka informacija. Ne, jokau. Uleckas vienas iš herojų tapo, pakartojo porą svarbių metimų, prasiveržė lemiamų momentų pražangą, išprovokavo baudas, pataikė. Jis atrodo, kad nėra tik metikas ir virštis gali ir kartu tos kamuolius svarbius, ar ne? Na, sakykim, šiandien nepataikė laisvus, aš nežinau, kiek kartų metė, ten užsibraukė iš kampo vieną, galėjo kaip kurtis kažkada, ne, prieš metimą liniją, tai kad jis pataiko puikiai, tai čia visi tą žino ir puiku, bet kad jis dabar gauna situacijas, kurias jis gerai sprendžia, tai man visiškai nenaujiena. Nuo pradžio sezono mes taip su juo kalbam, šnekam ir jisai vienas yra iš mano žaidėjų, taip pasakyčiau. Kuris, nu, jis žino šitą, jisai puikiai situaciją sprendžia, tai geras žaidėjas ir aš juo patenkintas, nesvarbu, kad jis ten šiandien, na, sakykim, galbūt nesusirinko ten tų taškų. Šiandien visai kitaip išnaudojot Kupšą, nei rungtynėse su Žalgiriu, kai tada... Tiesiog siautėjo jūsų legionieriai, lipo į medį, Kupšas 3 kart tik metį į krepšį. Šiandien kitas vaizdas, ar po tų rungtynių kaip akcentai buvo išnaudoti geriau? Be abejo. Tai tiesiog pirmoji pusė viskas gerai. Tas Mindaugas Kupšas gavo kamuolių ir įmetė, jis ką susimetė pirmoji pusė prie Žalgirį, tuo ir baigė. Bet antroji pusė gal buvo man sunku nunešti informaciją, ką žaidžiam. Atsisėdom, visi vyriškai išsikalbėjom, kad turit nešti informaciją, ką aš pasakau, nors kitoj pusėje aikštelė žaidžiat, nes antroj pusėje mes ten su Žalgiriu žaidėm vien tik galvą. Nu, kai tave spaudžia Butkevičius arba Mitchellas, tą ball handlerį, tą žaidėją, nu, tai ten kažko neprižais. O mes taip paprastai ir kvailai bandėm juos nugalėti, šiandien to nedarėm. Aišku, šiandien ir priešininkas galbūt ne Žalgiris, reikia sutikti su tuo, bet... Bet vis tiek buvo tas žaidimo ritmas ir susiklausimas, tai buvo visiškai, nu, visiškai kitoks. Atėjo pikinrolė visada atakuodavo Kupšą, jis taiko, aišku, pasyvė gynybą, nekilo iš tos baudos aikštelės,
užtvarą gauna Inglišas ir laisvas metą, tai trūksta dar to susiklausimo komandiniai gynybai? Tai be abejo, tai tik antros rungtynės, tai čia kalbėkime apie tai, kad dar daug broko, sakau, pradėjom, nu Mindaugas reikia pripažinti, jisai ir pavargo. Bet tokias rungtynės, kur tikrai norėjosi jau pasimti tą tašką, kad ir išvykoje, nesame čia kažkokie tai favoritai, bet vis tiek norėjosi to taško, tai truputį pakenkinau Mindę, nu tai neišvengiamai gal. Nes neblogai gal šiandien, sakykime, ir išėjo ir tas mūsų jaunasis prospektas, bet nu, jis padarė tų tokių klaidų, kur... Kas? Mes kalbam apie Abdulą Achmedą. Abdulą Achmedą. Jo, bet jis padarė ten tokių tų klaidų, kur atsirado naujos situacijos ir jis kaip nelabai žinodamas, tai nu, man neišėjo tokiose rungtynėse jį mokinti. Ir leidau patikimesnį tada centrą, taip gavosi. Bet aš net nebejoju, kad jis, kai susirinks visą tą sistemą mūsų, tai bus geras, rimtas keitimas Mindaugui. O gal net kartais rungtynės ir teks jam sudominuoti, nes tikrai energijos potencialo turi.